Mes akademiją su Mantu, mes daug dirbom kartu ir mes, no, žinom vieną kito ritmą ir humoro jausmą ypač. Aha. Mes sako, Suomija neturi humoro jausmą. Suomija nėra. Nėra. Nėra humoro jausmą. Nėra. Tik Lietuva. Dėl to aš čia. Tomas yra vienintelis importuotojas į Suomiją, veža humorą dabar ir taps karalium turtuoliu. Netrukus prasidės rimtas reikalas, ar ne, komedija. Man gal magnio trūksta. Jo, spektaklis, kaip vadinasi? Spektaklis. Čia yra tikrai spektaklis. Aš norėjau, kad netgi būtų tragikomedija, bet pavadino komediją, tai gerai, bet iš tikrųjų tai yra apie labai rimtus reikalus spektaklis. Tragikomedija, tu norėjai, kad negrįžtų tas personažas, kuris pabėga? Dar nežinom, apie kokį čia personažą mes kalbame. Nu tai va, taip, žinai, taip pabaidom labai sunku čia neišduoti, bet nu, situacija yra kokia. Ten iš esmės idėja yra, kad bičas atsibunda vieną rytą. Atsibunda vieną rytą, 40-mečio rytą ir staiga su juo nutinka keistas dalykas, atsiskiria nuo jo, kas toks Tuomai? Ką aš vadinu? Taip. Aš vadinu Pimpala. Čia suomiškai taip. Grįžau į Lietuvą vadin Pimpala. Ne jokio Hamleto ar Macbeto, bet Pimpala. Oi, oi, oi.